Sveiki, pradedame naują video iš serijos apie sąlygos sakinius. Ir šiandieną pristatau jums antrą tipą sąlygos sakinius, conditionals type 2, kuris iš tikrųjų yra trečias tipas, bet jeigu pamenat, jie skaičiuojasi nuo nulinio, taigi oficialiai tai yra antrasis sąlygos sakinių tipas. Taigi pažiūrėkime, kaip jie yra sudaromi ir pažiūrėkime, kam jie yra naudojami. Taigi matote, kaip prisimenat, sąlygos sakiniai susidaro iš dviejų dalių. Sakinio dalis sąlyga, kuri prasideda žodeliu if dažniausiai, gali būti ir kitų atitikmenų, bet mes kalbam apie tos paprastus standartinius sakinius, taigi prasideda if ir kita sakinio dalis, pagrindinė sakinio dalis, šiuo atveju joje bus žodelis would. Šis antrasis sakinių tipas yra labai svarbus, kadangi lietuviai visą sakinį sakytų šiek tiek kitaip, todėl mums reikia įsiminti formulę, kaip iš tikrųjų taisyklingai, teisingai reikia pasakyti tokius sakinius. Pažiūrėkime į pavyzdį nuo lietuvių kalbos. Jei lytų, mes liktume namie. Dažniausiai tą tariamąją nuosaką jei lytų, arba jeigu lytų, mes išreiškime su žodeliu would. Tačiau sąlygos sakiniuose yra visiškai kitaip. Ir po if antro tipo sąlygos sakiniuose mes naudojam past simple. Nors mum mokantis anglų kalbą tarsi norėtų sakyti if it would rain, iš tiesų mes turėtume sakyti if it rained. Po if naudojam past simple laiką. Jeigu nepamenat, kaip sudaryti past simple laiką, apačioje po video įdėsiu nuorodą į video apie past simple laiką. Taigi, if it rained, jeigu lytų, we would stay at home. Mes liktume namie. Ta pagrindinė sakinio dalis susidaro taip, kaip mums ir norėtųsi tikriausiai. Tai yra would plus veiksmažodžio bendratis be dalelytės. Tai yra toks žodis, kokį jūs išmokstat pati pirma standartinė forma. Ne? We would stay at home. Jei pamenat, aš pasakau, kad mes galim sukeisti pusės. Taigi pažiūrėkim, kaip atrodytų sakinys, jeigu pusės būtų sukeistos, atsiminkit, kad visiškai nesvarbu, kaip prasideda sakinys, svarbu panaudoti tinkamą laiką ir tinkamą konstrukciją toje dalyje, kurioje yra, tarkim, žodelis if, tai yra sąlygoje arba pagrindiniai daly. Pažiūrėkime, mes visiškai galim sakyti iš kitos pusės, mes liktume namie, jei lytų. We would stay at home if it rained. Ne, svarbiausia, įsiminkite, po if, tokio tipo sąlygos sakiniuose mes naudojam past simple. Taigi, ką mes naudojam antro tipo sąlygos sakinius? Visų pirma, mes naudojam tada, kai kalbam apie nerealią, nesamą situaciją. Jeigu kalbam, kaip būtų, jeigu būtų. Pavyzdžiui, if I had a lot of money, matot, had, past simple laikas, if I had a lot of money, I would travel around the world. Jei aš turėčiau daug pinigų, aš keliaučiau aplink pasaulį. Ne, if I had a lot of money. Tai yra nereali, nesama situacija, aš tiesiog svarstau, kaip būtų, jeigu būtų. Žiūrėkim kitą pavyzdį. We would meet often if she lived near me. Apkeičiam šiuo atveju pagrindinę sakinio dalį ir sąlygos dalį. Ar ne, matote, if atsiranda ne sakinio prieki, o vidury sakinio. Svarbiausia atsiminti, kad po if tokio tipo sakiniuose mes naudojam past simple laiką, todėl naudojam žodelį lived. We would meet often if she lived near me. Mes susitiktumėm dažnai, jei gyventų netoli manęs. Taigi, taip pat naudojam sąlygos sakinius antro tipo tada, kai kalbam apie situaciją, kurios nesitikime. Pavyzdžiui, if he won a million euros, he would buy a car. Jei jis laimėtų milijoną eurų, jis nusipirktų mašiną. Taigi, apie sakinius, kuriuose would gali keistis kitų žodelių. Tarkim, mes kalbėjom apie pirmo tipo sąlygos sakinius, ten irgi matėm, kaip will gali kisti į kitus žodelius modalinius. Lygiai taip pat čia. Jeigu aš sakyčiau, if I went home, I would meet her. Jeigu aš eičiau namo, aš ją susitikčiau. Lygiai taip pat would mes galim keisti might arba could, tik tai šiek tiek keičiasi tada prasmė. If I went home, I might meet her. Aš galbūt galėčiau ją susitikti. If I went home, I could meet her. Aš turėčiau progą, aš turėčiau galimybę ją susitikti, ne? Kartais
Kartais būna taip, kad po if gali eiti ir kai kurie kiti past laikai, nebūtinai past simple, tarkim. Jeigu po if mes turime past continuous, tai mes labiau akcentuojame veiksmą, kuris tuo metu tęsis sąlygoje mūsų. If we were going by plane, it would be faster. If we were going by plane, it would be faster. Jeigu mes skristume lėktuvu, būtų daug greičiau. Taip pat po if mes galim naudoti ir past perfect laiką, jeigu kalbam apie tai, kaip turėjo būti kažkokia tai situacija. Tarkim, if she had taken my advice, jeigu ji būtų paklausiusi mano patarimo, she would not be in trouble, jinai nebūtų bėdoje, jinai neturėtų problemų. If she had taken my advice, jeigu jinai būtų paklausiusi mano patarimo. Taigi tiek apie antro tipo sąlygos sakinius. Labai tikiuosi, kad visai netrukus susitiksime paskutinėme video apie paskutinio tipo sąlygos sakinius. Sėkmės jums mokantis anglų kalbos. Jeigu nenorite praleisti naujų video, spauskite subscribe mygtuką. Jeigu dar nesate to padarę, spauskite thumbs up, komentuokite, kokios temos jums yra svarbios ir susitiksime kitose video.